Viešpatie, kodėl stovi toli, kodėl nelaimės metus slepiesi? Bedievis didžiuojasi ir persakioja vargšą. Te pakliūna jie į pinkles Savo sumanytas. Nedorėlis giriasi savo širdies pagydymais. Gobšuolis didžiuojasi ir niekina viešpatį. Nedorėlis išdidžiu veidu neieško Dievo, nėra Dievo jo mintyse. Jam viskas sekasi, Per toli nuo jo tavo sprendimai. jis visus savo priešus niekais laiko. Jis tarė savo širdyje, Niekas manęs nepajudins. niekada manęs neištiks nelaimė. Jo burna pilna keiksmų, smurto, apgaulės, Po jo liežuviu nelaimė ir tuštybė. Tyko prie kelio, kur įlindęs, iš pasalų nekaltą įžudo. jis seka akimis varguolį. Tūno pasislėpęs, kaip liūtas tankynėje, Vargšą kėsinasi sugauti. jis sugauna vargšą ir įtraukia į savo tinklą. Pasilenkia, atsigula, vargšai krinta į jo galingus nagus. Jis tarė savo širdyje, Dievas pamiršo, jis nusigręžia, nieko nematys. viešpatie pakilk, Dieve, pakelk savo ranką, neužmiršk vargdienių. Kogi nedorėlis prieš Dievą burnoja. Jis tarė savo širdyje, Tu nepareikalausi. tu matai, tai nešiūri į vargą ir skausmą. Kad atlygintum savo ranką. Vargšas atsiduoda tau, Tu esi našlaičių globėjas. sulaužyk ranką bedieviui ir nedorėliui atlygink už jo nedorumą, kol neliks iš jo nieko. Viešpats yra karalius per amžių amžius, iš jo žemės pagonys išnyks. Nuolankiųjų troškimą tu girdi, sustiprini jų širdis. Atkreipi savo ausį, Kad gintum našlaičio ir prispaustojo teisės. kad žemė žmogus daugiau nebesiautė.